Arba pasitaiko, kai pavyzdžiui, perka tėvai savo vaikams, perka žmonės savo tėvams. Pirkdami antrą būstą žmonės dažniausiai net į bankus nesikreipia. Kai taip yra išbrangę paskolos, tai tikrai tik iš savų praktiškai. Kaip sako nekilnojamojo turto pardavėjai, tebėra populiarios sodybos ir apleisti vienkiemiai, ypač vaizdingesnėse gamtos vietose. Dažniausiai investicija į tokį būstą neatsiperka. Ji dažniausiai gerai, jeigu, taip sakant, pardavęs atsiimi savus, bet dažniausiai tai greičiausiai ne. Ne pirmo būsto ieškančiųjų akys krypsta ir į kurortus. Pajūrys turbūt yra ta vieta, kuri daugiausiai sulaukia intereso ir Palanga ir Neringa. Ten tiek statybos, tiek finansinė grąža, tiek rinkos aktyvumas yra didžiausias. Šeimų turinčių ne vieną būstą sutinkame Palangoje. Vienas Kaune, vienas čia. Tai čia ir vaikai visi atvažiuoja. Pats populiariausias tai būtų, tarkim, 2 kambariai, 30 kvadratų, geroj vietoj, nebrangus, nedidelis plotas, tai reiškia bendra kaina nebrangi, jis sugeneruos nuomai ar netgi savo šeimos poreikiams. Pajūryje populiarūs ir brangesni būstai. Nekilnojamojo turto brokeris nebejoja, nesunkiai parduos šį beveik 70 kvadratinių metrų butą už beveik 700 000 eurų. Kad ir 10 ar daugiau tūkstančių eurų už kvadratinį metrą, tai yra einama prekė. Einama prekė, jei vieta gera. Vytauto gatvė, Basanavičiaus ar ne, ir parkas. Šiuo metu Lietuvoje bent vieną būstą turinčių asmenų ar šeimų yra kiek daugiau nei 1 milijonas. Nenutolkime nuo piniginių reikalų.